Pergalė, ką reiškia laimėt, kai varžovai pelna 98 taškus? Nu, nenorim mes būti karaliais. Kodėl? Mes vargšais norim būti. Nu, nenorim mes būti karaliais, kaip komanda. Aš nesakau, mes dar ritmo nepagavom kaip komanda. Sąžiningai šiandien persimo kambarį ir sakau. Tokia istorija buvo, čia vienas žmogus toks. Valiušis, mūsų keramikas čia, Lietuvos puodžių karalius Lietuvos vadinamas. Jis ten gerą tokį man pasakė, taip įstrigo, tokį kaip anekdotą, ne anekdotą, situaciją jam pačiam gyvenime, kad jis pasiėmė nuo šiukšlyno ten kažkokį katiną, jį ten išvalė, suskėpijo, išprausė ir padarė, nu, iš šiukšlyno katinų, padarė normaliu tokiu ten, ant pagalvytės paguldė. Ir sako, jisai dingo man po dienos. Ir jisai nueina prie to šiukšlyno, nu vėl jisai prie to šiukšlyno. Tai aš tą patį apie mus sakau. Tame tarpe aš tam laive. Nu, nenorim mes būti karaliais. Kol kas mes norim būti vargšais. Visos trys rungtynės. Nu, pavedam dabar plus 25, jūs įsivaizduojat. Plus 25. Nu, ir viskas ir prasidėjo. Ir viskas. Surinkta komanda, tada, aš kaip sakau, treneris prakaituoja, galvoja, kaip čia pataikyt. Pokš vienas penkias, kitas penkias. Ir reikia žaisti, jie ant bangos, taip sakykim, jie grįžinėja, jie bando, mesgi čia taip atsišaudom. Tai va tokia, kaip sako, rezumė šitų rungtynių. O tikrai psichologiniai dalykai. Aš nesakau, kad dzūkai silpna komanda, mes čia privalom juos dabar 200-300 taškų nugalėti. Jokiu būdu. Jie labai pavojinga komanda. Jie yra tritaškininkų komanda. Turi labai daug gerai pataikančių. Tai va taip ir užsirovėm, taip iš pradžių ramiai, liktai kontroliavom visus, plus 25, ramu, gynyboje labai kietai juos paėmėm, polime irgi viskas tvarkoja, ten 27 taškus gal jie te buvo įmetę pradžioje ten. Nu ir paskui paleidom. Tiesiog atleidom, nusiraminom, nu viskas mes jau čia, mes jau karaliai. Karalius tu esi, kai tu pabaigi rungtynės. Va tada baigėsi, pasižiūri, pakeliai švieslinti, a, gavau šiandien, bet atidirbau normaliai, bet ne taip, kada... Rungtynių metu tu bandai būti kažkokiu tai va tokiu. Nu, tai kvaila visiškai, nežinau, nu, ant tiek vaikiškumas, kad pogrindu. Tokių grubių klaidų pridarėm gynyboj, kur buvom susitarę, ten vieną žmogų žinom, kad jis veržys, penkis kartus iš eilės tą patį daro, eina, nueina, end one arba liepas. Nu, tragedija yra, tragedija. Va, sakau, galvos kur buvo. Dingo galvos, dingo koncentracija. Nu, dirbsim. Taip, kaip sakau, tą ritmą, buvom gerą ritmą pagavę, aš nesakau, jau reiškiasi tas, kaip čia, daigelis dygsta komandos. Pirmi tikrai pusantro kėlinio mes tikrai gražiai važiavom. Ta, kas susitarė, namų darbus, viską buvom padarę, viskas važiavom, viskas gražu. Nu, bet ta psichologinė duobė tai yra, nu, tai yra neatleistina. Čia visam gyvenime tai baudžia. Nu, čia visur tai baudžia tave. Čia ne vien krepšinis yra, nu, tai tu ten... Atsipalaiduok, eik per gatvę, raudonoj šviesoj, nu, tada ir numuštas, kaip sakant, furytė. Parveš ant priekinio stikliuko, nuvalis paskui tik tai. Tai taip pat. Po praeitų rungtynių kalbėjom jau apie varžovą atkovotus kamuolius po visą lentą. Vėl tas pats pasikartoja. Tai tas pats, tragedija, ten Paulauskas išeina, nu, vėlgi su visa pagarba. Ten žmogus, gal nacionalinės lygos dar kol kas žmogus, augantis, jaunas žmogus, nuėmo nuo mūsų ten didžiavyrių. Nausų, du kamolius, dar kažkas. Čia tas pats yra. Čia nerespektas savo priešininkui ir neparodymas, kad aš esu čia kontroliuoju situaciją. Tai va visas tas šlamštas ir prasideda nuo tokių dalykų. Be abejo. Tai čia va parodė mūsų, sakykime, atsinešimą į rungtynės. Kaip džemeilai sekasi įsivažiuoti? Nekaip. Šiandien prastos rungtynės. Nekaip. Pirmos rungtynės mane labai teigiamai, bet nu, jį reikia irgi suprasti. Mes išvažiuojam žaisti su Suduva, dabar jam ten neišduoda kažkokio leidimo, jisai nesitreniruoja ten. Dar, nu betverkia ir jo galvoje reikia suprasti. Tai jis dabar jau žaidžia, aišku, mes ten turėjom du traumuotus, tai mes nesitreniravom 5-5, vakar vieną treniruotę pasidarėm čia po Suduvos, vienam achilas, kitam ten čiurna. Tai sakau, to ritmo kaip komandos mes dar tikrai labai norėtųsi kokių 2 savaičių, kad visi būtų sveiki, tvarkingai, jokių ten koronavirusų
ir porą savaičių padirbėtumėm, pažaistumėm. Va tada po porą savaičių aš tikiu, kad mes kaip komanda dar dėtumėm žingsnį. Nu, šiandien tokį žingsnelį dėjom, pusantro, gal iki dviejų kelnių. O toliau tai buvo toks, nu, nerimta, čia ne krepšinis, man toks nepatinka. Palinkėsim sėkmės Klaipėdai tada. Ačiū. So, coach, you played very solid game, especially in the second half, in off rebounds and assists, but you missed 13 free throw. What's happened? So, just focus, and about solid game, I can say just offensively that it's a solid game. Yeah. But defensively, it was a lot of mistakes, a lot of not following the scouting report, so this cost us a lot, because we cannot win such a teams on the away if we receive 106 points, so, and was a lot of turnovers in the first half, what from which result they have from turnovers a lot of points, 1-0 in transition, and there they build the lead, because from our bad turnovers. Jomantas played 34 minutes, Simas played 36 minutes. Are you looking for a new teammate or about Eric Scott Stadtweil? So we're expecting him, so it will be probably different sharing the minutes. Yeah, we're waiting for him.